šią savaitę 7 Kauno dienose. Europos paveldo ženklas Kaune. Pripažino 1919-1940 metų Kauną kaip reiškinį. Šilko kelias Kauno rajone. We all are on the new Silk Roads. Premjera, dryžuota opera. Visada reikia galvoti apie save kaip apie vaiką. Universitetai ir komercializacija. Klientais tampa, gali būti interpretuojami studentai ir klientų gali būti laikomas miestas. 7 Kauno dienos, sekmadienį 17:30 per LRT kultūrą.